Rūta Macikė. Kaip generalinės direktorės pareigas suderinti su nutrūktgalvišku gyvenimu? Aš esu vienintelė moteris, išdrįsusi šitom sąlygom likti. Su kokiais stereotipais vis dar susiduria moteris versle? Tai jau čia su savininku turbūt labai draugauja. Ir greičiausių kirgizų pasaulyje tituluojamas Danas Azikėjov. Apie sėkmę versle, garbės konsulo pareigas ir brangius hobius. 220 išlėkė titarus ir sudaužė Lamborghini. Aš tarėlės nenubraukėt. Nu, tuo momentu tai taip. Sveiki, Rūta Pulkauninkaitė Macikė anksčiau spaudoje žibėjo kaip karjeros moteris bei sėkminga vadovė. Tačiau pastaruosius keletą metų jis save atrado ir visai kitokiose amplua. Šiandien Rūta kalba apie ilgamžiškumą, apie kvapą gniaužiančias keliones ir hobius, kuriuose pasitaiko, ji kartais būna vienintelė moteris. Prabangaus sostinės viešbučio pacai vadovė Rūta Pulkauninkaitė Macikė šiai vietai vadovauja nuo pat jos įkūrimo. Tačiau tiesiog karjeriste jos toli gražu nepavadinsi. Rūtos gyvenimo būdas verčia kilstelti antakį ne vienam. Egzotiškos kelionės, ekstremalus sportas ir itin sveikas gyvenimo būdas. Rūta neabejoja. Seniai praėjo tie laikai, kai moteris turi rinktis tarp šeimos, karjeros ir nuotykių kupino gyvenimo. Aš vakar darbą savaikščiojau. Su maudimuku ir ant motorolerių važiavau, kur gal ta karalienė nukristų pamačius tą vaizdą. O iš auštarytas darbo diena apsirengi gražiai kostiumėlį, žinai, kad koks nors garbingas svečias atvyksta. Ar taip, ir tada pasitempusi visada, nu, tu žinai, kur dirbi, visada esi darbio pasitempęs, tai yra mūsų darbo dalis. Rūta kartu su vyru augina sūnų ir dukrą. Pašnekovė patikina, kad moderniuose šeimose moteris nebeturi rinktis tarp motinystės ir karjeros. Gal ir nebėr šiuolaikiniai vadovai tie tokie zombiai, kur ten naktį miega darbe. Čia labai priklauso nuo žmogaus, aš manau. Labai priklauso nuo šeimos situacijos, nuo vyro. Tai man visur sakau ir sakysiu, labai pasisekė mano vyras, yra tas, kuris palaiko mano karjerą, kuris kaip tik visada buvo tas, kuris mane skatino daryti daugiau, eiti pirmyn ir palaiko. Bet aišku, tiesa ta, kad būties darbų vis tiek, kad manęs daugiau krenta. Vis tiek, palaikymas yra svarbu, mes pasidalinam tam tikrom atsakomybėm šeimoj, jis labai padeda. Tarkim, atsakingas už vaikų būrelius yra vyras, jis vežioja ir į mokyklą, ir į būrelius. Aš atsakinga, tarkim, už vakarienę esu, nes tiesiog natūraliai man geriau tas sekasi. Bet taip, tas yra, kad būties darbų daugiau tenka moterim ir manau, ne man vienai. Taip kažkaip yra. Bet kartais aš jau nuleidus tą perfekcionizmo kažkokią tai gaidelį. Taip, mano namuose tikrai ne visada gal yra tvarkinga. Gal ten kažkokie yra kitiems tai yra, pavyzdžiui, svarbiausia tvarkingi namai, ne? Kad visada būtų pas tave tobulai. Tai aš jau šitą supratau, kad su dviem mažais vaikais tai yra neįmanoma. Nusiraminau ir tiesiog mes apsitvarkom kiek įmanoma ir viskas, bet nebekeliu to kažkokio tai tobulumo šitoj srity. O Rūtą tikrai neretai galima išvysti ir iki vėlumos besitęsiančiuose renginiuose. Tačiau ji patikina, tai yra darbo dalis, todėl priekaištų dėl to girdėti nenorėtų. Tačiau darbinėje aplinkoje moterims primetamų stereotipų neišvengia ir ji. Ar yra dar kokių nors stereotipų moterims vadovams darbe, kad nu, vyras vis tiek čia geriau viską padarytų? Man rodos, jau mažėja labai smarkiai. Gal nežinau, gal aš tokia visada buvau, kad aš šitos stereotipus tiesiog nekreipiau dėmesio niekada. Bet tikrai prisimenu ir kelionių komandiruočių tokių vieną. Ypatingai atsimenu, dar dirbau kitame viešbutyje ir mes važiavome į Švediją ir į Norvegiją. Į susitikimus ir aš buvau vienintelė moteris. Gal 10 buvo vyrų ir aš buvau vienintelė moteris. Dabar buvo momentas,
net atostogų metu mes ėjom gaudyt bangų į tokią naują vietą ir aš matau, aš esu vienintelė moteris. Didesnės bangos, tokios jau yra, tokios truputėlį, tai buvo toks ekstremalesnės šiek tiek sąlygos. Ir aš jau apsidairau ir aš suprantu, kad aš esu vienintelė moteris, išdrįsusi iš tom sąlygom likti. Bet tarkim, karjeros pradžioje, esi sulaukus kokiu nors ten, oi, šita žavi blandinė vadovė jūsų? Gal ir buvo. Iš tikrųjų buvo, gal kažkada ir po pirmų straipsnių, kai pasirodė, kad aš vadovauju, buvo tokių komentarų, kad nu, tai jau čia su savininku turbūt labai draugauja, nu, ale tokių. Šiuo metu Rūta vadovauja 120 žmonių kolektyvui. Tačiau tai ne pirmasis viešbutis Vilniuje, kurio generalinės direktorės pareigas ji eina. Bet pažvelgus į Rūtos kuriamą turinį socialiniuose tinkluose, galėtum pagalvoti, kad ji nieko daugiau neveikia, tik keliauja po egzotiškiausius pasaulio kampelius. Žinau, kad man atostogų reikia spalį ir kovą. Turbūt yra tie laikotarpiai, kai aš jau jaučiu, kad ir mano baterija šiek tiek pradeda sekti, nes taip vadovaujantis darbas, jis yra tikrai atsakingas, reikalauja daug vidinių resursų, energijos. Ir ateina tas momentas, kai aš jaučiu, kad mano galva nebetalpina informacijos. Ir tarkim, aš neinu atostogų, aš tiesiu toliau. Tai kas būna? Tu pradedi iš tikrųjų nejučia vilkinti projektus, nepadaryti užduočių, nes tu nebeturi tam energijos. Aš žinau, kad ištrūkti, pabėgti, pailsėti, aš grįšiu, aš vėl būna degu tiesiog noro, aš jau laukiu grįžti darbus, kažką padaryti, nuveikti. Tas efektyvumas, aš nežinau, kiek kartų padidėjo pailsėjus. Tai aš tiesiog šventai tuo tikiu. O savo atostogas Rūta vadina sporto stovykla. Ji keliasi 5 ryto, tuomet su šeima 2 valandas gaudo bangas, išgeria kavos, o po pietų dar ir sporto salę užsuka. Mes mėgstam po bangų gaudimo visada su vyru išgerti kavos, skanios gerą puodelį ir tada jautėsi vėl kažką. Tai toliau dar ir sporto salę aš per atostogas užsuku, mes bėgiojame, mes daug vaikštome. Man judesys ir yra atostogos. Tai yra, kad aš pailsiu protiniam lygmenyje, aš nedarau kažkokių tai didelių darbų. Aš nesakau, aišku, kad aš elektroninį paštą patikrinu. Ir atsakau, jeigu reikia, esu pasiekiama, bet tai nėra tas toksai intensyvus. Ten vieną kitą aš nelaikau to darbų. Ir man kaip tik vat, vandens sportai, kuo man patinka, kad išvalo galvą nuo minčių, nuo kitų visų. Jūsų galvos apie neatsakytus emailus, tai labai greit nukrisi nuo tos banglintės, ar ne? Jeigu pradėsi galvoti apie biudžetą, tai žiūrėk tau jo banga ant galvos. Bet dažniausiai žmonės, kaip pamilsta tas Azijos šalis, vat, vandenį, ar ne, tai paprastai viską meta. Ir išvažiuoja, jau ten gyvena, medituoja ir kokias nors paskaitas skaitė. Niekada nekilo tokia mintis, vėl čia, kad man tai čia, man čia toks kraštutinumas yra vėlgi. Viską mesti, važiuoti, bet aš tai sakau, tu daug labiau vertini tą patirtį, kai tu turi šitą patirtį. Galbūt, jeigu aš ten kai gyvenčiau, nebe taip vertinčiau nei bangų gaudimą, nei važinėjimą motoroleriu ar kažką tai kitą. O man šiaip patinka tie kontrastai. Man patinka Azija, tai dėl savo tų kontrastų. Kad ten važiuoji, ten tu visiškai atsipalaiduoji, basas gali smėlėtom kojom vaikščioti, pusnuogis niekam ten tu nerūpi ir taip toliau. Čia yra visiškai kitokia realybė. Ir man iš tikrųjų ir patinka tas žaidimas tarp dviejų šitų kontrastų. Tai viską mesti ir važiuoti tik medituoti, man rodos, nebūtų taip įdomu. Bet kokiu atveju aš žinau save ir kad aš ieškočiau kažkokios tada tenai prasmingos veiklos, kažką turėčiau daryti. O kalbant apie turizmą Lietuvoje, į mūsų šalį pasirodo atvyksta nemažai pasaulinio garso užsienio žvaigždžių. Tik mes retai apie jų vizitus sužinome.
Esi sakiusi, kad nemažai Holivudo žvaigždžių atvažiuoja į Lietuvą, apie kurias mes net nesužinom. Tai ką jie čia daro tai mūsų šaly? Šitą temą, kur mažiausiai norėčiau kalbėti, nes ten dažniausiai būna konfidencialumo sutartis su didžiuliam baudom, kur tu net negali net ateityje atskleisti tų vardų. Dažniausiai, aišku, atskrenda darbo reikalai čia. Tai yra arba reklamas filmuoja kažkokias pasaulinės, kas beje būna taip smagu matyti, kur nors nuvažiuoji į užsienį ir matai reklamą, ir tu supranti, kad čia va, pas mus filmuota arba pas mus fotografuota. Kiek žinau, tos šou pasaulio žvaigždės yra daug reiklesnės ir įnaringesnės negu diplomatai, prezidentai, karališkose šeimos žmonės, ar ne? Tiek vieniems, tiek kitiems iš tikrųjų dažniausiai būna viskas labai iš anksto sustiguota, sureguliuota, yra asistentai, yra atsakingi žmonės, protokolo skyriai, kurie, kai atvyksta garbingas svečias, kitą kartą būna vykdoma nuodugni viešbučio patikra, nes yra tam tikri saugumo reikalavimai. Kaip pavyzdys, per kiek sekundžių liftas nusileidžia? Ar atsidaro duris ten, kur turi atsidaryti? Ar yra priešgaisrinė sistema? Jūsų net darbuotojai patikrinami, ar ne? Taip. Pas mus gali dirbti tik nepriekaištingos reputacijos žmonės. Tai pavyzdžiui, jeigu turėjai kažkokį, nežinau, teismą, bylą, įkalinimo įstaigoj, pabuvęs žmogus negalėtų dirbti? Jau greičiausiai mes tokiu atveju gautumėm pranešimą, kad prašome, kad šitas žmogus nebūtų darbo vietoje. Tikrinami ir kambariai, ir ateina ir su šuniukais, ir ieškoma, ir apžiūrima. Tai ir būdi būna ir policijos mašinos kieme. Tai dažniausiai jau reiškia, kad gyvena kažkokie aukšti pareigūnai. Ir taip dažniausiai būna jau pasakoma, tarkim, tokių svečių atveju, ką jie valgys pusryčiams, ar jiems atnešti kambarį, ar jie valgys bendroje salėje. Beveik niekada nevalgo tokie žmonės bendrai su visais, dažniausiai valgo savo kambaryje. Ar... Siekiam privatumo maksimaliai, ar ne? Taip. Jie nenori, kad prie jų kažkas tai turbūt ateitų. Rūtai itin įsiminė prieš porą mėnesių Lietuvoje viešėjusi visame pasaulyje garsi performanso menininkė Marina Abramovič. Turbūt galiu net paminėti Mariną Abramovič, kuri gyveno, tai jinai atvirkščiai, jinai su visais bendravo, jinai pasigauna, ką nors gal nori selfie pasidaryti, jinai visiškai kitokia valgė per pusryčių sėdi, pati priejau prie jos, padėkojau ten ir taip toliau, iš karto pokalbį su vyru, mes čia aptarėm reikalus, dėkojo kaip patinka, sako, grįšim čia tiesiog asmeniniais tikslais. Rūta neslepia, viešbučiai turi ir juodąjį svečių sąrašą. Jei svečias stipriai įžeis viešbučio darbuotojus, daugiau laukiamas nebus. Buvo prieš kelis metus atvejis, kai smarkiai buvo įžeistas. Tikrai čia juodai sąrašą nepatinki, tiesiog ten nusikeikus, nežinau. Turėjau tikrai padaryti kažką tai labai, labai negražaus, kad papulti tą sąrašą, bet, kaip aš sakau, vienas iš tų aspektų yra, jeigu bus žeminami mūsų darbuotojai, tiesiog, nes kažkam norisi va dabar sutrypti tave su žemė. Tai taip, tada mes pasiliekam teisę neįleisti. Ir paprašyti tiesiog nebesilankyti pas mus. Kad taptų generalinė direktorė, Rūta prisimena mokysis įvairiausių dalykų. Ir šiandien nebejoja, labiausiai mus augina būtent tai, kas kartais neįdomu, nemalonu, bet naudinga. Didžiausia graža ten, kur reikia įdėti daugiausiai pastangų ir kartais eiti net per skausmą, sako pašnekovė. Tikrai pirmus 10, gal ir daugiau metų dirbau, neskaičiavau valandų. Gal dabar net galvoju per daug, reikia gal. Bet buvo toks laikotarpis tinkamas. Nebuvo šeimos, nebuvo kažkokių kitų dalykų, tai buvo skirta gal to laiko daugiau darbui. Tai aš kažkaip tai galvoju, kad ta karjera man iš tikrųjų nebuvo labai sudėtinga, bet kad pastangų reikėjo įdėti. Taip, man labai patinka, dėl ko man tos banglentės tai patinka, ten man visiškai paralelė su verslu ir su gyvenimu. Nes niekada nėra tokių pačių sąlygų, visada tai yra unikalu, tai yra gamta ir kiekvieną kartą įlipus į vandenį tu turi mokintis.
kiekvieną kartą, tai yra naujos situacijos, viskas naujai, viskas kitaip, tai, bet taip ir gyvenime yra, taip ir versle yra, verslas nėra taip, kad visą laik vienodai viskas, yra ekonominiai ciklai, yra tam tikri pokyčiai, keičiasi darbuotojai, keičiasi aplinka, geopolitinė situacija ir tu turi būti lankstus. Ir mokėti ant tų bangų, tiek verslo, tiek tikrų bangų, važinėti aukštyn, žemyn. Bet svarbu, kad jauti malonumą tai darydamas. Aš sakyčiau, tai yra labai svarbu, nes jeigu tu eini per kančią, tai nieko gero. Tu vis tiek turi galų gale nulipti nuo lentos su šypsenu. Jau 15 metų 43 moteris propaguoja itin sveiką gyvenimo būdą. O per šį laiką, ko tik jį neišbandė. Buvo ir vegetarė, ir veganė, ir žaliavalgė. Ir veganė? Kas tai yra? Čia naujai tokia išgalvota, kai valgi daug daržovių ir mėsos šiek tiek. Ir yra ten tokia dar viena pakraipa. Aha. Bet kodėl... Kaip aš sakau, prieš 15 metų ar daugiau, kai aš pradėjau domėtis, ieškoti to sveikatinimosi kelio, buvo problema, kad informacijos nelabai buvo. Ir produktų turbūt nelabai parduotuvėse. Produktų nebuvo ir informacijos, ne tai kaip dabar pilna. O kadangi trūko informacijos, vienintelis kelias rasti savo palankę mitybą ir gyvenimo būdą buvo tiesiog eksperimentavimas. Galiausiai Rūta suprato, galima valgyti viską, tačiau dabar jau galima rasti ir mokslininkų patvirtintos informacijos apie sveikatai palankiausią mitybą. Galiu pasidalinti, ką aš pabandžiau. Tai vat toks ir kilo poreikis iš tikrųjų suburti, surinkti tą informaciją tikslesnę, moksliškesnę į vieną vietą. Ir už tai šiais metais ir gimė tas projektas, sveikatos klubas, tokia mano papildoma savanoriška veikla. Visiškai nuo tavo karjeros toks į kitą pusę. Gan savanaudiškas iš tikrųjų toks projektas, nes visų pirma jame didžiulę naudą matau sau. Nes susiduriu su tikrai įdomiais žmonėmis, talentais, mokslininkais, medikais, biomedikais. Rūta neabejoja, kai apsupi save panašiu keliu einančiais žmonėmis, kur kas lengviau laikytis savo tikslų. Nenoriu sakyti, kad aš jau čia sveikai gyvenu, tikrai visko būna. Tame ir va esmė, kad tu gali nuslysti vis karts nuo karto. Tu turi tą taką, atrodo, žinau informacijos. Teoriją visą puikiai žinau, kaip daryti, kaip valgyti, kiek sportuoti, kiek nesportuoti. Niegas, bendravimas ir taip toliau. Bet išvažiuoju atostogų. Yra socialinis gyvenimas galų gale. Yra darbas, kuriame man irgi yra ir renginiai, ir vakarienės, ir taip toliau. Ir būna, kad tu vėl išsimuši iš to kelio, šiek tiek. Čia laikinės vadovės tai yra ir gražios, ir stilingos, ir pasitempusios. Ar čia yra toksai naujasis standartas, kad tu ir pati jautiesi, kad turi... Vat taip, reprezentuoti save ne tik žiniom. Taip, tai visuma yra. Tarsi, kiek šiuolaikiniai vadovai svarbu, tarkim, gerai atrodyti, tokiai būti prisižiūrėjusiai. Tas gerai atrodyti, tai man yra lygu gerai jaustis. Kai tu turi savo žmonių ratą, kur tu gali pasidalinti savo iššūkiai, savo problemom, savo sėkmėmis, turi su kuo pasidžiaugti, turi kam paverkti ant pėties, ne, turi tą va, tokį savo socialinį burbulą. O sveikas gyvenimo būdas, įsitikinusi Rūta, prasideda nuo gero miego. Kai išsimiegi, mažėja pagunda persivalgyti, esi energingesnis. Kas čia naujo? Visi žinom apie tai, kad reikia gerai išsimiegoti. Bet čia ir yra va, ta disciplina, kurią kiekvieną dieną. Ir taip, kaip tu sakai, kartais reikia paukoti. Taip, kartais reikia išeiti iš vakarėlio gal... pačioje įdomiausioje vietoje, kulminacijoje, tam, kad kai aš žinau, kad kitą dieną aš noriu būti darbinga, aš turiu planų, kad ir su vaikais kažkur nueiti į žygį ar išvažiuoti, aš žinau, kad man reikia gerai jaustis, o kad gerai jaučiuosi, aš turiu išsimiegoti. Tačiau visame tame sveikatinimėsi jokių būdų negalima pamiršti saiko. Net ir sportuoti per daug nėra sveika, iš sporto turi išeiti su šypsena. Ir jei to negali padaryti, vadinasi, persistengiai, pastebi Rūta.
jeigu mes sportuojam, yra tikrai moters, kur jau pradeda jau nežiūri mitybos, bet sportuoja kiekvieną dieną, degina save, bėgioja po 20 km. Tai irgi nėra gerai, nes tu užkeli streso hormoną ir kažkiek laiko tu gali taip varyti, bet paskui ateina laikas, kai tavo organizmas sako, stop, aš daugiau negaliu. Tu pradedi sirgti, tau pradeda trūkti kažkokių medžiagų, kiek man valandų reikia miegoti. Turiu, aišku, visokių priemonių tam matuoti, tarkim, žiedą turiu, pagal jį matau, kaip aš miegu, kad aš geriausiai išsimiegu. Aš matau, kad, tarkim, jau seniai šitą žinau, tai jau esu atsisakęs, tarkim, kad net viena, jau nekalbant dvi taurės vyno, mano miega visiškai sugadina. Bet šitiek vis tiek gilinimuose ir fokuso į tą sveikatą yra dėl ko? Dėl, ar tai pakankama duoda tą rezultatą, nes vis dėlto mes juk nesveiki norim būti, norim kažkokių tai kitų tikslų tam geram savo tonuose pasiekti, ar ne? Aš noriu gerai jaustis ne tik šiandien, ne tik rytoj. Aš noriu gerai jaustis po 10 metų, po 20, po 30. Aš noriu turėti galimybę su savo vaikais eiti gaudyti bangas ir po 20 metų. Ir jeigu aš dabar tiesiog gyvensiu savo malonumui, nesilaikysiu tų principų, tai labai tikėtina, ne tik tikėtina, visi tyrimai tą rodo, kad nuo tam tikro amžiaus prasidės negalavimai, ligos ir aš nebegalėsiu to daryti. Ar tu pati, Rūta, turi, kaip čia, naują tikslą iššūkį dar pasiekti, kai jau esi vis tiek tokio prestižinio viešbučio vadovė? Kas toliau? Vis tiek kažkokį turi? Svetingumo versle Lietuvoje nebematau, ko siekti daugiau. Aš manau, kad čia yra Dirbu geriausioje įmanomoje viešbutyje, vietoje, tai nelabai matau. Tai o užsienį karjerą siekti esi pagalvojusi, kad tarptautinė lygmenį kažko? Pagalvot, aišku, pagalvoju, bet nežinau, ar noriu. Nežinau, čia aš esu jau pasiekus, esu čia kažką padarius. Kol kas, kol man gerai, tai aš negalvoju. Man yra gerai, aš esu patenkinta, o kaip bus toliau, pamatysime. Danas Azikejev, tituluojamas greičiausiu pasaulio kirgizu. Tačiau šiandien su juo pakalbėsime ne tik apie lenktynes, sėkmingojo verslą, tačiau ir lietuviams nepažintą pašnekovo tėvų gimtą į kraštą ir papročius, kurie tikrai nustebins ne vieną. 33 verslininkas, Kirgizijos garbės konsulas Lietuvoje bei lenktynininkas Danas Azikejev mus pasitinka savo baldų ir šviestuvių karalystėje. Čia pat kartu su juo dirba ir žmona. Danas nebejingas ne tik gražiems baldams, bet ir brangiems automobiliams bei dar brangesniems hobiams. Tačiau šiandien Danas papasakos, kaip kartais neracionalios aistros formuoja žmogaus charakterį ir padeda siekiant užsibrėžtų tikslų. O autosporto ekologiškų tikrai nepavadinsi. Juk kiekvienam lenktynininkui per varžybas tenka sunaudoti po 20 ar 30 padangų. Bet kogi nepadarysi dėl geros emocijos, šipsodamasis sako pašnekovas. Ieškodama internete informacijos apie jūs, tai susidariau tokį įspūdį, kad jūs esat sėkmingas verslininkas, kuris savo visus pinigus ištaško labai gražiom brangiom mašinom ir varžybom. Kuo automobilis didesnis, tai ką, pavyzdžiui, Lamborghini kainuoja 540 eurų padanga. Kuo varžybos ilgesnės, tuo tų padangų reikia daugiau. Tai padangos sudaro tikrai nemažą, skaičiu, kokių 40% biudžeto, tai ir gali varžybos kainuoti nuo... Vėlgi, imkime jau tokio aukštesnio lygio, nu, 1000 km. Varžybos tai gali kainuoti nuo kokių 25-30 tūkstančių iki 100 tūkstančių. Priklausomai nuo automobilio. Danas – kirgizo ir lietuvės atžala. Jo tėvas į Vilnių atvyko prieš beveik 40 metų, oro uoste dirbti aviacijos technikų. Tai į antrą savo tėvynę važiavot ne kartą, ar ne? Kokia ta kultūra jums pasirodė? Nes vis tiek augot Vilniui? Tai
Jo, mane nuo vaikystės tenai, nuo ten 9 mėnesių jau į Kirgiziją vežiuoju, aš su mano gal kokių, nežinau, 20 kartų esu buvęs Kirgizijai. Gamta, tengi tie Anšanio kalnai, kurie paskui per Tadžikistaną, Uzbekistaną ir Nepalą virsta į Everestą. Tai labai daug lietuvių važinėja alpinistų į Kirgiziją, nes tenai yra iki 7 km net pykai. Tai pirmas gamta. 96% kalnuotumas, atvažiuoji, oras visai kitoks, visur tu, kur vaikštai, matai tas kalnus, viršūnės, maistas kitoks, tai ten visi vat, plovai, mantai, visi tie dalykai, lipioškos, ką vat, nu, dabar Lietuva po truputį jau ateina, tas labai irgi mane taip žavėjo. Ir žmonių tikriausiai atvirumas ir draugiškumas, tai jie net supyksta, kai tu pas juos neužeini. Ir mes kai svetingi labai. Jo, labai svetingi, reiškia, tas svetingumas, vat, žinau, mum europiečiam arba mano draugams, arba va žmona, kai buvau nuvežęs, tai jis net nu kaip čia, atstumė, nes tu ateini į svečius, sako, nu va, čia tu mano svečias, papasakau, čia tuoj bus valgyti, nu tai sėdim po valandos jau čia, nu tu išalkęs. Sako, o, avė atvedė, nu tuoj pjausim. Tai tu supranti, tada papjauna tą avę, čia tau garbė, nes dėl tavęs papjovė avę. Po avies apjovimo, po kokių 2-3 valandų atneša sriubą. Tada, sako, viskas gerai, jau plovas bus. Dar po kokių 2-3 valandų. Ir ten tas svetingumas jau mano žmona ten kratė. Po kokių 6 valandų prie to stalo, ten jau ir šnekėti jau nėra ką. Nu, aišku, jie ten, nu, papasakok dar kažką. Nu, papasakok dar. O mes tokie, nu, kaip, nu, gerai, tai papasakai. Nu. Ir jie taip sėdė, klauso, o kas dar gero? Tai pas vienus svečius ten, kai 6-7 valandos, tai ramiai praeina. Tik tu išeini, tau skambina, o tu buvai pas tau, pas mane, kaip, nu, jeigu neužeisi, žiūrėk, nu, čia taip negalima. Jei paklaustumėte Dano, kaip sukurti sėkmingą verslą, kurio dėka galėtum užsiimti itin brangiais hobiais ir gyventi nesukant galvos apie pinigus, jis visų pirma primintų savo istoriją, kuri gana klasikinė. Būdamas 10 klasėje, jis pradėjo pjauti žolę prieš vestuvų saloną. Vėliau ten įsidarbino. Tada su draugais įkūrė įmonę, kol galiausiai pribrendo dirbti savarankiškai. O kai uždirbi pakankamai, atsiranda noras save realizuoti ir kitose sritise. Danui tai tapo lenktynės. Nebūna, kad žmona sako, kaip mes galėtume gyventi, jeigu tu neturėtum tokių hobių. Tai buvo. Dabar jau sakyčiau nėra, nes per autosportą šiek tiek yra daug ir savirealizacijos. Tai yra, nu, man tai yra hobis. Hobis, kuriame susipina ir baimės nugalėjimas, ir logika, ir pažintis viso, reiškia, kas aplinkui. Ar tas tavo priešininkas čia tik tave gazina, ar jis tikrai nori tave paspausti. Tada gal net va, daug tų savybių susideda ir tada aš grįžtu po lenktynių linksmesnis, pasilsėjęs, savirealizavęs. Tai jinai gal tą mato, supranta. Nes, nu taip, aš tą pinigėlį galėčiau sutaupyti, atnešti, atsigulti ant sofos, atsidaryti alaus ir pažiūrėti teliką. Ir jeigu mes kartuotume vieną arba antrą veiksmą, tai manau, kad vis tik autosporto pasirinkimas jis daugiau naudos atneš. Bet vis dėlto, kirgizams šeima, o ne darbas, yra numeris vienas, patikina pašnekovas. Čia gal aš irgi skirtumą matau dėl laiko darbe ir šeimoje. Mhm. Tai mano laikas, aš galiu teikti darbą 5, bet aš 6 namie, nes aš tai yra vaikai, yra žmona, yra mūsų vakarienė, yra pabendravimas. Net jeigu darbe gaisras, čia kažkokios problemos. Tai vat anksčiau būdavo gaisrai, o paskui aš supratau, kad nu, tie gaisrai, tai jie yra tik mano galvoje. Tai šeima yra man numeris vienas ir nu, jeigu darbas maišo šeimai, tai tada jau ko į darbą. Toks yra mano stereotipai ir požiūris. O ko reikia sėkmingam verslininkui? 3 universitetų diplomus turintis Danas patikina, kad svarbiausi vis dėlto ne jie. Aš turiu iš tėvo tą lengvą bendravimą, gal nuoširdumą, atvirumą. Iš mamos turiu žodžio laikymasi, tai genai kažkiek irgi įtakojo. Tai skaičiu, kad dalis yra genų, o dalis jau kiek tu pats sugebi save suprasti, matyti šono nu ir pripažinti, kad kažkur tu klysti ir kažko tau reikia pagalbos. O su žmona Danas kartu ir namuose, ir darbuose. 2 atžalas auginanti pora viską daro kartu. Tačiau jis sako, iš tėvo giminių kirgizų išmokęs, kad niekada nevalia apleisti ir draugų. Lietuviai jie neinvestuoja labai daug laiko į draugystę. Nu, ten, o kaip gerai, bet jau geras metus nesimatėm, bet kaip vakarai. Nu, ne, nu, nėra taip. Aš, labas,
jau savaitę nesimatėm, žiūrėk, jau tu turi rasti laiko ir mes susitinkam, pasišnekam, nes man reikia pasiskūsti, pasigirti, dar kažkas. Nu, tokio yra draugo statusas. Ir tai ir tą aš investuoju ir žiūriu mano aplinkos draugai, nu jau atgal mane, nu tai ko jau neskambinu, 3 dienas. Ir tai aš ir gerų draugų turiu ne vieną ir tada tos problemos tampa lengvesnės, papasakoju draugui, jis ten kažkam paskambina, žiūrėk, išsisprendė, pasportuoti, pabėgioti, atostogas pasiplanuoti. Tai vat tą Kirgizijui labai turi tą tokį draugiškumą, draugų palaikymą, dažną susibūrimą, dažną kalbėjimą. Danas niekada nenorėjo apsigyventi tėvo gimtinėje. Tačiau sujungti šias dvi šalis noras buvo nuo vaikystės. Taip, po kelerių metų pastangų, jis tapo Kirgizijos garbės konsulu Lietuvoje. Nenoriu dalyvauti politikoje, bet aš noriu Lietuvą ir Kirgiziją sujungti kažkokiais ekonominiais ryšiais. Aš matau, kad didelis know-how yra Lietuvoje, Kirgizijoje yra didelė rinka, nu, didesnė nei Lietuvoje. Tai tas vat kažkiek irgi sujungti tą šalis. Na ir tą garbė, neslėpsiu, nu, buvo įdomu, kas tai yra, kai tu užlipi. Tai ilgai, sakiau, 5 metai man truko visas tas laipteliais įėjimas, ten ir atrankos, ir man turėjo Seimo nariai rekomenduoti kažkas iš politikų. Tai žodžiu, ne, reputacija nepriekaištinga. Jo, ir saugumas tikrino, tai reputacija. Privalu, ar ne? Taip. Nu ir aš tapau tų Kirgizijos garbės konsulų, pradžia buvo labai įdomi, atvažiavo užsienio reikalų ministrų vizitai. Reiškia, aš dalyvau visame tame kaip viceministras Lietuvoje, Kirgizijoje, kaip visą organizaciniai, susitikimai su Seimo nariais, dalyvavimas su visoje grupės, tai man buvo labai įdomu viskas. O paskui tas visas toks virto ir į nu, būtinį, tai mano daug laiko atima pagalba Kirgizijos piliečiams patekusiems į nelaimės. Nu, nelaimės įvairaus masto. Tai yra nu, žūtis. Reikia pagelbėti kūną pargabenti atgal į Kirgiziją patarpininkauti. Tai va šiuo metu yra dingęs Kirgizijos pilietis. Tai aš ir tarp policijos, ir tarp kinologų, ir tarp raudonosių kryžiaus, ir tarp Kirgizų bendruomenės, tam stengiuos padėti pakoordinuoti. Tai yra didelė dalis Kirgizų, nu, ne didelė, bet daug yra Kirgizų apgautų. Tai va dabar neišmokėta atlyginimai, išskaičiuota kažkas, dažniausiai ten transporto sektoriuje. Tai va susitinkame su Linavos atstovu, spręsti tai problemą. Ir ar tai yra apmokama? Ne. Tai yra net atvirkščiai iš mano viso kapitalo. Nu, viską aš apmoku. Tai tas garbės statusas... Niekas man nepriejo ir nepasakė, o tu Kirgizijos garbės konsulas, tam, vat čia tau užeik pirmas arba dar kažkas to nėra. Tai man patinka, aš... Prasmę matot? Prasmę matau jo, tai tikiuos kažkada kažkas man padės. O yra daug Lietuvoje Kirgizijos piliečių? Tai... Ką jie čia veikia, dirba, kokio, kada atvažiavę? Tai per migracijos tarnybą yra 7 tūkstančių Kirgizijos piliečių Lietuvoje, tai jie, nu, reiškia, dirbantis oficialiai, tai yra didžioji dalis, tai transporto sektorius, tai vilkikų vairuotojai, statyba, siuvyklos, restoranai, toks gal top 4. Kirgizų bendruomenė, kuri vat, pastovi, jos yra aktyviai bendraujantis, yra Belekas, labai mano geras draugas, kuris labai daug laiko savęs įdeda į Kirgizų sujungimą, į, reiškia, viešinimą, į mokymą. Tai čia yra tokie kaip ekonominiai migrantai, kurie atvyko užsidirbti? Taip, taip. Pastoviai gyvenančių ir turinčių šeimas, nu, nežinau, gal iki 100, bet, reiškia, nu, 7000 tai yra tiesiog, vat, kurie gavo leidimus. Tačiau, kaip sako Danas, Kirgizija yra skurdi šalis, o priežasčių toli ieškoti nereikia. Čia visos Azijos, kad, nu, ten, čia darysim, čia tą verslą, čia taip, čia tu atvažiuok, jo, nu, tai žiūrėk, tu padarysi tą apklausą, jo, padarysiu, čia, kada, nu, šiuo savaitės, nu, kaip, jo, darau. Nu, ten nėra ne, bet tu turi perskaityti, kad, nu, nebus. Nebus, taip. Ir nu, man yra labai svarbu žodis, ir jeigu ten pasakau, kad reiškia, mes ten atsiūsim komercinį pasiūlymą ar kažką padarysim iki šo, nu tai jau aš ten bet ką darysiu. O jiem tai žodis, vadybininko žodis, daviau žodį, galiu ir atsimti žodį. Tai va ten yra tokių minusų ir... Ir tai atsiliepia ekonomikai, šaliai, kaip jie gyvena... Ekonomika pas juos yra nedidelė, 5 milijonai gyventojų, pas juos jie iš kalnakasybos, iš žemės ūkio, reiškia, gyvena.
Ir daug yra emigracijos. Jeigu Lietuva su kažkokiu to intelektualiu arba intelektiniu produktu ganėtinai greitai šoko, tai vat jie nėra pasirinkę to. Gal tai ir dėl šitų savybių, aš nežinau, bet gyvena jie skurdžiau, bet žinot, jie tame skurdume ir neturi labai daug problemų. Nu, tai reiškia, ten tikrai dideli yra miestai, regionai, kur daug gyvena žmonių, kurie patys savo gina avis, patys savo gina daržovės, vaisius kažkokius ir jie nepriklauso nuo didmiesčių. Jie gyvena tenai į didmiestį, ten kartai į metus atvažiuoja dar kažkas. Batų nusipirkti. Jo, batų nusipirkti ar tenai dar kažko. Tai gyvena skurdžiau, problemų, nu, manau, kad vienodai turi, bet gal kitaip reaguojamės. Nu, tai gal ta geopolitinė padėtis jų nėra labai tokia pavydėtina, nes vis tiek jie, ta Vidurio Azija visai yra šiek tiek istoriškai prie Rusijos pririšti. Ir ta įtaka yra jiems, ir, nu, kiek aš bendrauju su savo giminėm, nu, tai viskas aiškiai. Ten sako, nu, čia klausimų nėra, čia Rusija blogai daro, Ukraina gerai daro, nu, mes Ukrainos pusėj, bet politikai garsiai negali apie tai šnekėti, nes yra labai daug, nu, vien Maskvoj apie milijonas kirgizų yra emigrantų, kurie dirba, užsidirba, siunčia pinigus atgal ir sako, nu, tai mes ten užsuksim, garsiai pakalbėsim, užsuks mums, grįšim atgal. Tai vat, tai tokios tos vertybės jų kaip ir teisingos, bet va, ta geopolitinė situacija jūs kažkiek įtakoja. Lenktynių trasoje Danas jau ne vienerius metus skina pergalės, o šios sporto šakos visai nelaiko nesaugia. Visiems atrodo, kad yra nesaugu, ne, greitis taip toliau, bet aš norėčiau patikinti, kad tai yra viena saugiausių sporto šakų. Nes saugumui tai yra labai didelis dėmesys skiriamas. Tas pas formulė, nu kokiu mes ten tų avarijų matom, nu, arba išdegančios išlipo formulės, nu ir nueina. Tai lygiai taip pat pas mus. Sportinis kombinezonas, jis skirtas, kad atviroj ugny būti 9 sekundės. Tai reiškia, aš vat, galiu su to visu sportiniu kombinezonu pastovėti 9 sekundės, paskui jau nu, pradegins. Tai pradedant nuo čia tas vienas saugumo lygis. Antras tai yra lankai. Tas automobilis yra viduj suvirinti lankai saugos, kurie yra kumščių dydžio vamzdis, kur ten automobilis gali taip vartytis. Pas mane buvo gal dvi, nu tokios didžiausios avarijos, tai ten viena gal įdėsit video, kur aš skrendu ir atsitrenkiu į padangas ir ore yra nuotrauka, kur aš kabu, mašina kaba, padangas išsitaškė. Tai dėl ko tos avarijos vyksta? Tai jos įvyksta dėl to, kad arba dingo dėmesys, tos milisekundės tu pavėluoji įsukti ir tada jau tam dideliam greitį jau inercija tave išneša, pagauni žolę ir tada jau ten jie atitvars. O kartais nereikia nė lenktynių, net treniruočių metu, viena neatsakinga klaida kartais kainuoja nei daug, nei mažai – 50 tūkstančių eurų. O jūsų tą gražuolį Lamborghini buvo kažkada ten kažkas sudaužę? Čia jūsų svajonė buvo jį nusipirkti, ar ne? Jo, ir ilgai dirbau taupiau, nusipirkomės kartu ir ką, išvažiavome į, nu ir pasiėmėm tokį jauną, kaip jauną, labai daug patirties turinti, bet jauną amžiumi vairuotę. Atvažiavome į Estiją, į saugią trasą, reiškia, susitarėme, kad atvažiuojame, dabar senos padangos, apsivažiuojame visi, apsišlifuojame, paskui dedame naujas, nu ir praėdam po truputį rezultatą. Niekas rezultato pirmose ratos nedaro. Aš pravažiavau, išbandžiau jo ten, užsinešiau, pagazavau, nu, reiškia, kad suprasti tą kaifą. Kolega pravažiavo, nu ir tada jaunas lenktynininkas. O jaunas lenktynininkas užsigazavo ir penktam rate ant 220 išlėkė įtvarus ir sudaužė Lamborghini. Ašarėlės nenubraukėt. Nu, tuo momentu tai taip kažkaip be emocijų buvo, nu plius, reiškia, jo, čia mano klaida, susitvarkysim, susitaisysime. Nu, bet dėja, dabar vat, mes su juo teisme. Lietuvoje nėra teisės precedento sukurto, kas kaltas tokioj situacijai. Mes turim gatvėj, viskas aišku, kelių eismo taisyklės. O kas yra vat, uždaroj trasoj? Tai ar aš kaip savininkas kaltas, kad sudaužė sportininkas, ar sportininkas kaltas, kad nu, jis vairavo ir per neatsargumą sudaužė. Dakaras – dar viena Dano aistra, kuris jį keliavo, kaip pats juokdamas įsako, pritraukęs iššūkių gyvenime. Išsinuomojo visureigius ir su draugų kompanija keliavo į karščiausius lenktynių taškus. Važiavome nu, į blogiausias vietas. Ten ir avariją turėjome, kopose sudaužė mašiną, įkritome ir padangas nusimontavusias turėjom. Tai va, tai į Dakarą važiavau tiesiog kažkokių naujų patirčių. Man tai patiko, tiek aš taip aiškinsiu, kad
per trumpiausią laiko tarpą tu gauni didžiausią efektą, didžiausią atsijungimą nuo darbų, ryšio nėra, tik smėlis, tik vyrai, tik mašinos, alkoholio nėra uždrausta. Visiškai tai, nu, tai toks nu, ant tiek kokybiškas poilis. Bet keitė jūsų charakterį, vat, metai iš metų tose varžybose? Keitė ne tik charakterį, bet ir mąstymą. Aš supratau, kad tai visą laiką, kai kažko nežinai, nemokė, kažkiek pats turi, o paskui imk profesionalus iš šono ir jie tau padės. Ir kitas rytis, tai galima irgi perkelti. Į verslą persinešę. Pradėjau versle samdyti konsultantus, nes pradžioje buvo 6 žmonės, nieko nespėjau. 6 atsikėlė, 8 baigi, nieko nespėjai. Ir tada va taip susikoreliavo, kad sporte išsisprendžiau savo problemą. Tada samdom konsultantą versle. Ir versle pagerėjo. Kaip sako, sėkmė yra turėti aplink save protingesnis už save. Taip, taip. Ar jau taip irgi taip. Kaip būna, pasitaiko? Tai aš sakyčiau, kad va čia geras direktorius, tai yra tas, kuris turi komandoje geresnius ir protingesnius už save. O jis yra tik tai ta jungiamoji, nu tik tai pavadink, jungiamoji dalis, motivacija, strategija, dar kažkas. Bet imkime kiekvieną sritį, tai ten turėtų būti protingesni už jį žmonės. Danas neslepia, šie metai verslams nelengvi. Sunkiausia, pastebi pašnekovas, mažiems verslams. Jie greičiausiai pajunta ekonominių krizių pasekmes. Šiandien visą dieną darbo pokalbėse prasidėjo, ar ne? Kaip, ko nori jauni žmonės? Siekti karjeros, nori mažai dirbti, daug keliauti. Kokius iššūkius turit? Aš gal net ir jaunus, ir vyresnius paliesiu, nes dabar tikrai noriu plėsti žmonių komandos ratą ir matau, pas dar dalyvauju darbo pokalbėse. Tai jaunas žmogus, jis nori ganėtinai greito pripažinimo, greitų medalių. Medalių ar pinigų labiau? Nu, pavadinkim ten. Jis nori, jis nori automobilio, pripažinimo, statusų, pinigų. Ir vat, nu, taip tai yra tokia bendras va, toks... Paternas, nežinau, kad čia. Noras kažkas. Noras jo, ką jie nori. Vyresni, tai jie nenori to, jie supranta, kad reikia pradžioj dirbti, įrodyti ir paskui gali prašyti, bet jie susiduria su technologiniais iššūkiais, tai pradedant dirbtinį intelektų, tais pačiais visokiais nu, naujom programiniam įrangom arba kažkokiom technologiniam. Ir turiu dvi medalio pusės. Viena tokia, kita tokia. Abiejų reikia, nes jaunas jis veržlus, entuziastingas, bet neturi patirties. Vyresnis jis turi patirties, bet neturi tokių gal, nu, veržlumo. Tai vat, man juos noris kažkaip sujungti. Ir čia vat, man kaip verslininkui, kaip direktoriui yra užduotis, galvos skausmas, kaip čia pavadinsi, kaip juos sujungti. Bet... Gal net sakyti, nu, pas savo noriu užduoti klausimą, ką rinkčiausi, ar jauną dabar samdyti, ar vyresnį? Ir nu, nuo širdžiai, kol kas tikriausiai vyresnį. Rinkčiausi vyresnį dėl to nebaimės sunkiai dirbti ir įrodyti, nei jaunas, kuris ganėtinai lengvai keičia vektorius, šiandien padirbau ten, rytoj galiu padirbti statybose, poryt paslaugų. Aš žiūrėsiu į Indiją, medituoti. Jo.